baisu. Ta prasme, tram 9 be ratų, be dropo, ne, nesąmonė. Žadėjom, kad dėsim 22 colių ratus, tai pagaliau žinokit, kad ir atėjo ta diena. Daug kas netikėjo, kad tokius ratus uždėsim. Aišku, palaukim, mes tų ratų dar visi ir nesam uždėję, bet manau, kad šiandien pavyks. Tai turim jau sutvarkytus ratus iš John's Customs, visi nuopilnai jam ratai atrodo kaip nauji, tuoj pamatysit, dabar galite užbėgti pas jį, pasižiūrėti, kokius projektus daro iš įvairiausių ratlankių. Tai ozai, perdažyti bareliai, atpoliruotos palangės, perdažytas centras ir atrestauruoti varžtai, vien žodžiu, ratai realiai kaip nauji, tai man atrodo gal juos ir pasižiūrim. Vaizdas jau dabar yra įspūdingas, ta prasme, rato dydis yra vos ne lygus su tram 9 kapoto aukščiu. Nu ir tiesiog be komentarų. Ratai kaip nauji, viskas idealu, padangos sumontuotos, užmetėm 255 tram 5, atrodo, ne, 255 30. Ir vieno dalyko, ko bijau, tai kad mes prieš tai tiesiog matavom ratus be padangos ir tiesiog su spaceriais tokiais, ką radom lentynai. Dabar, aišku, turime jau pasidarę spacerius, kurie turėtų tikti. Tai 4 vienetai štai tokių spacerių. Ir iš esmės tikėsimės, kad ratas nelies ir vidinio kėbulo ir kažkaip tilps į pačią arką. Nors greičiausiai reikės kažką papjaustyti. Tai šiandienos planas ir yra bent jau tuos ratus užmest ant automobilio, nedaryti jokio dropo, bet jeigu mes jau sugebėsim pastatyti kėblą ant 22 colių ratų, bus labai gerai. Tai prieš pradedant faktas spaudžiam patinka ir kimbam į darbus. Galim tiesiog primest šalia, kaip atrodo pilnas ratas. Ui. Va. Dong style. Pirmas toks automobilis Lietuvoje. Tokia slyva su tokiu išmetimu, su tokiais ratais ir panašiai. Tikiuosi, kad nebus šiandien kažkokio feilo, kad mes tų ratų neuždėsim. Uždėsim. Padarysim. Kažkaip padarysim, kad jie tiktų. Tai manau, kad nieko nelaukiam ir galim pradėti nuo šitos pusės. Tai vienas į priekį ir vienas į galą. Ne, ne šitos pusės. Nors pala reikia patraukti nuo priekio, mes kelsim visą šoną. Pasaugom. Šitas, ne, ne tos pusės, o štai šis keliauja į galą. Gražu. Kažkaip be dropo, manau, kad turėtų tilpt, gal pravalcuosi marką, gal išpjausi markos kantelį, bet sekanti dalis bus dropas max iki apačios. Va tada jau reikės, man atrodo, pjauti ir šitą dalį, tai turbūt, jeigu kažkas ir matyt, kai suleidžia automobilį, nesamoningai, nesamoningų ratų, tenka išpjauti netgi vidinį kėbulą, kad tas ratas galėtų susėsti labai, labai aukštai. Čia nepavadinkim, jo, ratas aukštai, o kėbulas žemai. Gerai, mažiau kalbų, daugiau darbų. Nes žiūriu jau nusiskundimai, kad video pas mane 5 minutės, o reklamų 10 minučių. Nors ne, 15 minučių. Bet jūs pažiūrėkite mane, kelnes suplyšusios. Va, čia, čia visur suplyšė džempas, suplyšęs. Tai bus ir šitam video reklama, nepykit. Bet prieš tai užsimetam ratų. Šitų. Tai viskas, keliam priekį, imam ratą lauk ir žiūrim, ar paeis ar nepaeis. Spaceris perdarytas minimaliai, nes ratlankis yra 7,2,5 centro, o tram 9 centras yra 7,4,1, jeigu gerai pamenu, tai mes padarėm dar 7,4,2, kad tiesiog lengvai uždėtume. Turėtų viskas tikt. Jo, tinka. Ui. Tinka idealiai. Ir turime taip pat ilgus varžtus. Tai va dabar bus tiesos akimirka, ar tas ratas nesirems va čia į amortiką, nesirems kažkur į kėbulą, kaip matome, va čia netgi kažkokie stokiniai ratai susukus rėmėsi. Tai kad susukus šituos į kažkur rėmsis faktas, bet mums svarbiausia, kad bent jau tas kėbulas galėtų stovėti ant 22
Tada bus visai gerai. Taip. Norisi kažkaip dar nesugadinti ratų iškart pirmą dieną. Net ar išpurvinti kažkaip. Dong style, baby. Gerai. Panašu, kad gal tiks va. O dabar jau ir matos. Dar neuždėjau, bet matavom be padangos. Su padanga tai ratas dar paukštėjo. Bet tikiuosi, kad tilps. Gerai. Atrodo, ant spacerą jau pataikėm. Reikia dar truputį kilstelt. Blemba, kaip nepatogu. Pakeliam. Gerai. Truputį failas, bet nieko to sutvarkysim. Gerai. Ratas užsidėjo. Dabar tik pataikyt ant skilių. Blemba, tas visas spaceris sukas. Gerai, paliksim spacerį ant pačio rato. Bum, atitaikyta. Dabar dedam ant stebulės. Turėtų viskas būti gerai. Ir varžtai. Vienas. Antras. Reikia bent truputį pasigaut ir bus ramu. Gal gerai. Dabar dėl saugumo apsiviniosiu izoliaciją galvutę ir galėsim truputį prisukti. Noris viską padaryti tvarkingai ir neprisidaryti didesnio projekto. Prisukam gal visus iškart. Taip, nuo amortiko milimetrais, nu, grubiai 4 milimetrai, bet praeina, o, sukasi, vaizdas, ui, labai gerai, nu ką, jeigu dar nenuleidot, nuleidžiu aš. Donk, baby. Jarkas beveik telpa. Aišku, dabar vairas dar pasuktas, tai tuoj patiesinsim. Opa. Gaunasi, kad ratas tiesiai, tiesiog tas pats priekis labai nueina ir užsilenkia. Tai mums atrodo, kad ratas yra pasuktas į kairę pusę, bet šiaip jo, jis stovi tiesiai. Nice. Tai iš esmės priekis, aš matau, kad be dropo telpa. Bet galim iškart galvot, kaip mes sukišim tuos ratus iki kažkur čia. Gerai. Realiai gali net iš čia dabar pasikeisti stabdžius, gali nusimti suportą, gali pasireguliuoti, jeigu reikia amortiką. Patogu, dideli ratai, gerai. Nice. Nu, realiai dydis, kaip aš. Aš jau galvoju, kaip mes šitą dropą padarysim, nes arba reikės drastiškai pūst tiek sparną, tiek bamperį, arba reikės drastiškai tiesiog pjaut. Bet jeigu mes labai išpjausim, tai tiesiog čia viskas baisiai atrodys, o norėtųsi, kad iš išorės vis tiek slyva atrodytų kaip slyva. Nu, bet kaip sakau, čia bus antra dalis, antras etapas, dabar galim užmest ratuką į galą. Nes su galu, man atrodo, ir buvo bėdų, kad rėmėsi į kėbulą. Su priekiu, ne, su priekiu irgi buvo, kad jie morti, kad tikrai vieną bėdą jau sutvarkiam, dabar žiūrim ties čia. Su šita pusė jau patikrinta taktika, spacer dedam iškart ant pačio disko. Oi, labai gerai, nuo kėbulo viskas atrodo gan toli. Pabandom pasigauti varžtais ir tada pažiūrėsim normaliai. O, to. Žiūriu, ar pilnai visur prisitraukia pats spaceris, bet atrodo good.
norėjau pasukti ratą, nes šiaip galėtume pasukti, bet gyvyrintas reduktorius. Tai kolona pusė nepakelta, nieko čia nepadarys. Arba taip pasižiūrėsim, arba tiesiog test drive'o būdu sužinosim, ar kažkur liečia, ar ne. Gerai, double check. Good. Very good. Aha. Taip. Posparnis jau ar taip kažkoks padraskytas. Nuo kėbulo matosi, gal per kamerą nesimatys, bet turime realiai gerus 2 cm. Va tik ten. Tai viskas kaip ir gerai. Čia clean. Nežinau, ar kai leisim, tas ratas eis į priekį ar ne. Galbūt reikės po to net pjaut. Ne, pjaut mes pasiliekam šitą opciją kaip paskutinę. Bandysim tiesiog valcuot, agresyviai valcuot ir išpūst tas arkas. Tai dabar pabandom nuleist ir pažiūrim, kokia ta reali situacija. Bet gal net galas sueis geriau nei priekis. Damn, clean. Nieko baisaus visiškai. Daily ride'as. Va, vietos pilna. Nu, išlenda gal centimetras koks. Bet visai padori. Ta prasme, tikrai, priekis man kol kas atrodo baisiau. Nes nežinau, kaip būtent reikės daryti su vat, priekinė dalim sparno ir priekiniu bumperiu. O galas, nupjauk vidinį kantą, ištemk tą arką lauk ir gal kažkaip ir tilps tas ratas, kai padarysim dropą. O dabar, easy, galim vos nevažiuoti, bet iki to reikia dar uždėti kitą pusę. Vaizdas iš tikrųjų labai geras. Šiaip nesitikėjau, kad taip lengvai viskas susidės, tai dabar net norėčiau nepjausiu to kėbulo, tiesiog su tokia slyva pasivažinėti, bet kadangi susijėjau vis tiek negalim važiuoti į gatvę, teks pjaust. Dėl šitų ratų, tai man yra visiškai nereikalingi, bet ar juos kažkur pasidėt, ar geriau įkelt į auto.lt aukcioną ir dar kažkiek atgaut. Tai vat, visi turim kažkokį telefoną, tiesiog įsijungiam kamerą, nupavyksluojam, ką norim parduoti, tada einat į auto.lt, kuriat savo aukcioną, kuris yra visiškai nemokamas ir parduodat, ar tai būtų ratlankiai, padangos, valstybiniai numeriai, ar gal net norit atsikratyti kažką transporto priemonę. Automobilių, motociklų, nu ir nežinau, kas ten dar pas jūs. Tai kaip ir minėjau, sukursit aukcioną visiškai nemokamai, tada užstatysit rezervo sumą, kiek jūs minimaliai turit gauti už savo prekę, jeigu negausit, neparduosit, arba susikalbėsit su tuo, kuris buvo pirmoje vietoje, kad užmestų dar truputį, arba pats nusileisit ir parduosit pigiau, ir taip pat užstatot, kiek laiko truks jūsų aukcionas. Nuo 1 iki 9 dienų viskas labai, labai paprasta. O jeigu esate dar neužsiregistravę auto.lt, galite tai padaryti dabar, pasinaudoti referalinių kodų NORBE5 ir gauti 5 eurus į savo virtualią sąstatą. Tai irgi nepamirštam pasinaudoti, visi linkai video aprašyme, o aš, nu ką, einu kelt savo aukcioną. Iš tikro patogu, nes aukcionas įkeltas, į skambučius atsakinėti nereikia, tiesiog pažiūrėsiu kokie bidai ir viskas. Arba parduosiu, arba ne, o per tą laiką galim dirbti toliau. Dar vienas ratukas į galą, vienas į priekį ir tada matysim bendrą vaizdą. Turime 22 colių ratus ant slyvos. Aišku, pamatysim visą gerą vaizdą, aš labai tikiuosi, kai išvarysim į kiemą, nes dabar čia mažai vietos normaliai apsižiūrėti, bet šiaip vaizdas, ui, koks geras, labai geras. Ką pastebėjom, kad šita pusė atrodo lik stovi aukščiau, aišku, gali būti visą tai nuo to, kad dabar ir buvom ją prikėlę ir tiesiog ana pusė labiau prisėdo ir amortikai yra seni ir jie neatsistato taip greitai. Aišku, prie to pačio iškart galvoju, kaip mes sužeminsim galą, nes gale čia stovi kažkokios pagalvės, kurios nuo senumo irgi susileidžia pačios, bet mums jas reikės arba išmest, ar kažkaip padaryti, kad jos tiesiog visada būtų max nusileidusios, jeigu mums to max žemumo užteks. Tai turbūt reikia bandyti kurt ir važiuoti į kiemą. Nu jo. Pačiam iš tikrųjų įdomu, kaip reaguos priekis, kaip pasukinėsim vairą, nu bet tuoj sužinosim. Ui, darom vartus greičiau.
kaip vaizdas. Dabar net nesimato, kad tas lyva yra lavonas. Ui, kaip gerai. Ką mes padarėm? Svarbiausia, kur nors netyčia neišvažiuoti toliau, kad neprarastų vairuotojo pažymėjimą. O šiaip? Nice. Vat matom šitą pusę truputį susėdo, nes ten priekis dobei. Tai arka liečiasi į padangą. Arba gal geriau sakyti, padangą liečiasi į arką. Tai lupasi dažai, rabina. Reikės tiesiog truputį paplatinti. Viskas normaliai. Bet va čia jau vaizdas, kokį aš norėčiau matyti. O mes dar padarysim, kad tas kėbulas, realiai va, jeigu tiek turim čia, tai dar tiek galima bus suleisti. Tai kol kas su tokiu 39 galim ir po fraudą važinėti, aukštas, viskas gerai, bet ką noriu pasakyti, kad gal ir girdit, kad kažkur kažkas rabina, bet šiaip važiuoja gerai. Vairas išsisuka, realiai galėčiau, važiuočiau į gatvę. Bet dėl to man yra tema. Po to vairuoto pažymėjimo, bet žiūrėk, priekis, easy. Į vieną pusę, truputį lietę, į kitą, bet čia maks, kai galim išsukti. Nors paprastam pravažiavimui užtenka. Dabar galvom, kažkur reikia sustot gražėjant lygaus asfalto ir pasižiūrėti, kaip atrodo viskas, kol neturim dropo. Tai ką norėjom šiandieną padaryti, tą padarėm, nes tikėjau, kad pirmą kartą iš esmės viskas pavyks be kažkokių didesnių feilų. Dabar laikas pasišildyti. Kaip man patinka slyva. Ai. Pats geriausias bildas, tai ką, laukiat antros dalies, norit max dropą, būtinai parašyti komentaruose. Šiaip laukia nemažai update'ų, tai kas mane sekat Instagram'e, jau turbūt matėt, kad parsivežiau antrą Supra, tai greitų metų pamatysite ir apie tai, tada laikas ruoštis jau ir kitiem metam drifto čempionatui, tai šiaip, jeigu norit viską pamatyti anksčiau, norit pamatyti pirmieji, galite užėti į mano Contribee paskyrą Norbi Films, palieku linką video aprašyme. O šiandienai panašu, kad tiek. Dar kartą ačiū John's Customs už tikrai labai, labai puikiai atliktą darbą. Tai jeigu patys norės kažkokių custom ratų, ar turit ir juos norit susitvarkyti, gali drąsiai kreiptis. Ar netgi turit kažkokį idėją iš kažkokių neardumų padaryti ardumus, jis irgi gali visko pasirūpinti. Jo, atrodo, kad tiek. Kol kas esu labai patenkintas, kas gaunasi. Dabar reikia tiesiog viską užbaigti iš galo. O gal, kad gražiai užbaigti video, mažą burnutėlį. Gripina šitos padangėlės, ką? Labai gerai. Projektėlis vykęs.